ko čia jie sutarė dabar. Realiai tai nežinau. Nu šiaip pagal emigrantų skaičių tai būtų Anglija. Latvija, Estija. Santykiai geriausiai galbūt, galbūt su Vokietija, taip sakykime, iš Europos Sąjungos. Įvairiose situacijose skirtingos valstybės yra geriausias draugas, bet matyt kaimynės vis tiek. Ar ir šiaip galbūt Baltijos šalis kitas, nes bendra praeitis ir taip toliau. Šiaip tai Latvija tai gerai galvoja, neblogai, tai kad giminių turi Latvijoje, tai Estija irgi šiaip neblogai draugiškai. Na, paskutiniu metu tai išgirdėjau gerų atsiliepimų iš aplinkos ir visą savo tikrai bent jau Vilnius tai labai gražus. O, Lituanija, tai buvo labai maža valstybė. Šiaip, kiek aš girdėjau, pavyzdžiui, iš užsieniečių atvažiuojančių, tai jie labai šiltai visi atsiliepia, nes mažas miestas, faina, čia visiems patinka palsėti, pigų pakankamai.